Labadiena Lietuva. Čia atvykę į Pušelę galima pasigrožėti ne tik ne vienerius metus puoselėjimą aplinką, kur labai labai daug iš metalo įvairių skulptūrų. Tačiau dabar mano rankose aš turiu dar vieną kūrinį ir kas gali pasakyti, kad tai pagaminta iš stručio kiaušinio. Vidas Venskevičius visą tai daro, gamina ir dovanoja žmonėm tokį džiaugsmą pažinimo. Tai Vidai, be metalo skulptūrų, kaip čia dabar atsitiko, kad atsirado stručio namas čia šioje poilsiavietėje? Ko gero, karantinas viską padarė, nes nusibodo, ko gero, knygas skaityti ir televizorių žiūrėti. Ir prisiminiau jaunystės, vaikystės, mokyklos laikų, tą pomėgį, ko gero ir genuose yra pas mane, ta meno gyslelė, tik tai per darbus, per biznius, per viso gyvenimo rūpešius nebuvo, kada tiesiog prislies prie to, ką mokyklos laikais labai mėgau. Nu ir nuo medžio lentelių gamybos, informacinių lentelių, prie medžioklės trofėjų paskutės pjaustymo ir iš jų įvairių šviestuvių ir gaminių darimo. Paprasčiausiai priejau prie stručio kiaušinio. Prieš 15 metų draugai įsivežė kiaušinį pilną, išsigrėžėm, suprantat, pasidarėm kiaušinienę ir tas kiaušinis papuolė į rankas ir pabandžiau pjaustyti aš jį. Nu, taip ir gavosi, kas gavosi. Ir dabar bendroje turbūt sumoje yra apie 200 su viršum išpjaustytų kiaušinių, padarytų šviestuvų. Nu, kokia mintis įlenda į galvą, koks piešinys man tai pasirodo, aš jį bandau tam kiaušinyje išpildyti. Vidai, kiaušinis, stručio kiaušinis. Koks jo yra lukštas ir kas yra sudėtingiausia dekoruojant tą kiaušinį? Nu, lukštas, tai žinau, sakyčiau, nuo milimetro iki kokio 1,5 milimetro storio. Jo praktiškai deimantiniai pjūkleliai, kur moterim daro manikiūrą, tie neėma, nes net įkaista iki raudonumo. Nu, teko vaikščiant per internetą pasižiūrėti, kuo mūsų stomatologai taiso dantis, kuo gręžia mūsų kietus dantis, suprantat, va, ir parsisiunčiau frezas spiseles, suprantat, ir su tom frezom buvo įmanoma tą kiaušinį pjaustyti. O dekoracija, tai nežinau, iš pradžių buvo nedekoruoti jie, bet nu, man jie pliki, man kažko trūksta, kažkokio grožio, kažkokio vaizdo, suprantat, nu ir teko parsisiųsti įvairių kristalų ir dekoruoti tuos kiaušinius, kad jie būtų vizualiai gražesni, patrauklesni akiai. Aš matau, kad ne vien tik tai kiaušinis, iš jo yra pagamintina meno dirbiniai, į vidų kažkas įdėta ir taip toliau. Kaip sugalvojat, koks turėtų būti tas kiaušinis, kai paimate į rankas? Negaliu pasakyti iš tą klausimą. Žinokit, tiesiog einu vakare miegot, iššoka vaizdas į akis, tai arba aš su tuo vaizdu miegu iki ryto, arba aš atsikėlęs pasipaišau, o ryte šoku tą vaizdą įgyvendytam kiaušinėje, supratat. Tai nežinau, turiu gilę tokią vaizduotę, supratat, ir matau gal kartais daugiau negu paprasti žmonės, bet, nu, tas atsispindi mano darbuose paprasčiausiai. Kiek užima laiko inkustruoti, dekoruoti tą vieną kiaušinį, ar dirbat su keliais iš karto? Ne, dirbu su vienu praktiškai, o užtrunka. Nu, dabar užtrunka mažiau, kadangi įvaldžiau techniką, įvaldžiau visas paslaptis, susigyvenau su tuo stručio kiaušinio lukštu, žinau, kur intarpus daryti, kur ištisinę liniją nutraukti. Nu, ir užtrunka, žinau, kad 20-30 valandų to kiaušinio, jeigu sudėtingas darbas su dekoracija. Ką sako
lankytojai, kurie atvyksta pasižiūrėti tai, ką jūs čia sukūrėt? Nu, jeigu atvirai pasakysiu, žinokit, negirdėjau nei vieno neigimo atsiliepimo, labai teigiami atsiliepimai, nes mes ir parodą pavasarį darėm Palangoje, Vytauto Kuso mini galerijoje, va, o atsiliepimai, tai nu, dauguma tai apakė ir sako, neįmanomus dalykus pamatėm pušelį. Tai tokios ekspozicijos Lietuvoje daugiau nėra? Ko gero, kad ne. Nes aš praktiškai, žinot, aš esu be meninio išsilavinimo. Aš viską mokinuosi iš savęs. Kaip man atrodo, aš nieko nekopijuoju. Kaip man kas gimsta į galvą, tą išpildau, suprantat. Ir nebuvo iš ko mokytis, suprantat, kad vat būtų mokytojų kažkokių, kad būtų galima patarimų gauti. Nu, tai tą turėjau pasiekti pasi savo galvą. Nu, viskas. Neturiu ką daugiau pasakyti. Paprasčiausia, kas šauna, kas akyse atsiranda, mintys atsiranda, taip ir išpildoma yra. Ačiū. Tai buvo Vidas Venskevičius. Jis yra iš tikrųjų unikalios ekspozicijos autorius, sumanytojas. Na, kaip ir sakiau, aš rankose laikau na, tokį dirbinį, kad net nepasakyčiau, kad čia yra iš stručio kiaušinio.